Mokiausi skaitmeninį marketingą ir dirbtinio intelekto įrankius. Ir po šių mokymų labai sėkmingai žadu šioje srityje ir dirbti. Dabar pradėjau copywriterės veiklą. Mano kurso lektoriai sukūrė labai stiprų balansą tarp draugiškumo ir tarp profesionalumo, tarp žinių ir tarp tokio betarpiško bendravimo. Man labai patiko, kad nuo pat pirmos dienos lektoriai į mus kreipiasi kaip į kolegas. Ne kaip į studentus, ne kaip į kažkokius moksleivius, bet kaip į kolegas. Ir tas bendravimas ir tas mikroklimatas labai iš karto leido atsispirt, kad mes jau esam skaitmeninio marketingo specialistai. Nuo pat pirmos dienos leido nusistatyti tokį mindsetą. Visi dirbtinio intelekto bijo ir apie jį šneka kaip apie baubą, o aš jau to mokysiuosi. Tai tiesiog bijau, kad man gali būti labai sunku, nes aš juk esu rašytoja, esu kūrėja ir kaip dabar aš būsiu informacinių technologijų akademijoje. Tai tiesiog man buvo gal baisu, kad tai gali būti ne mano sritis, bet aš visiškai klydau ir paradoksalu, bet man labai patinka informacinių technologijų sritis dabar. Edon akademija visiškai paneigė visus stereotipus apie informacinių technologijų sritį, paneigė mitus, kad tai yra nuobodu, kad tai yra kažkoks sausas mokslas. Edon paneigė stereotipą visiškai, nes tai pasirodė labai įdomi sritis, pilna inovacijų, kažkokių novatoriškų idėjų, kad tiesiog tai toks labai gyvas ir šiuolaikiniam pasauliu pritaikomas mokslas. Kai aš atėjau į Edon akademiją, aš sakiau, kad aš nieko nemoku, kas yra informacinės technologijos ir skaitmeninis marketingas. Ir dabar praėjus 3 mėnesiams po mokymų aš suprantu, kad aš iš tiesų nieko nemokėjau, nes aš čia tiek išmokau visko, pradedant nuo skaitmeninės rinkodaros pagrindų, strategijų. Žmonės vis dar šneka apie dirbtinį intelektą kaip apie baubą ir kaip jį reikės prisijaukinti, o dirbtinį intelektą aš jau prisijaukinau ir galiu panaudoti savo veikloje. Aš išmokau, kad socialinės medijos nereikia bijoti, kad ją galima panaudoti kaip visišką darbo partnerį, kaip savo kolegą. Išmokau begalės dalykų, kur neįsivaizdavau, kad to įmanoma išmokti per 3 mėnesius. Edon akademiją aš ne tik rekomenduočiau, bet ir jau rekomendavau daugeliui savo draugų ir pažįstamų žmonių, kurie vykdo kažkokią savarankišką veiklą, kuria savo verslą. Nes čia duodamos žinios labai praverčia daugelį sričių. Tai tikrai nėra tik reklamos specialistams ar žmonėms dirbantiems su socialiniais tinklais. Tai labai platus žinių spektras. Todėl rekomenduočiau tikrai labai daugeliui žmonių, kurie tiesiog šiuolaikiniam skaitmeniniam pasauliu nori būti išprusę ir turėti žinių.